Jis labai daug skaitė. Ir jo tie skaitimai matyti iš jo surinktos bibliotekos, o jo branda, jo toks savęs kūrimas, savęs lipdymas, labai matyti iš jo laiškų jo pirmai mergaitei, Valiai Kuzmickaitei. Ten yra visos moralinės maksimos, kurios buvo jo gyvenimo esminiai dalykai. Aš turiu daryti gerą, aš turiu pasauliui padaryti gražesnį. Tai buvo įsiskaitimas į Baltrušaičio eilėraščio Avė Kruksta eilutę, kad pasaulis nėra baigtas kurti. Jis ir Valiai sakė, kad tu mane kursi, aš kursiu tave. Ir mudviem kas nors išeis. Jis labai rimtai apie tai galvojo. Kai Linas mokytojavo ir Valė ten dar mokytojavo, jie neįsiskyrė, dar buvo viskas kiek laiko, Antalieptės aikštėj būdavo paguldomi partizanų palaikai. Žmonės ten ir raudojo, ir mišias laikė už juos, bet gyvenimas ėjo savo keliu ir mokykloje buvo ruošiami vakarėliai, ir būdavo šokiai, ir Valė eidavo į tuos vakarėlius ir šokdavo ir linksmindavosi. Sako, aš pakraupęs buvau ir stebėjausi ir Valiai sakiau, kaip sako, tu gali eit šokti, kai čia pat Antalieptėj guli išniekinti partizanų palaikai. Bet ji buvo tokios natūros, kad jai šito reikėjo, o Linas niekaip negalėjo šito suprasti ir čia jų požiūriai labai, labai įsiskyrė. Tai tokioj atmosferoj Linas gyveno ir viską matė ir viską žinojo ir jisai suprato, pasak Leleikos, tikrai šitie dabar atėjo ilgam ir darys, ką jie nori. Lino toks nusiteikimas, kurį įskiepijo mokytojas Kuzmickas, kad yra savas kraštas, kad jam reikia kažką pozityvaus padaryti, tai po šitų įvykių, šitų klaikių išgyvenimų tik sustiprėjo. Aišku, paskui, kai jis pakliuvo jau į Kauną, jis pakliuvo į dar palankesnę asmenybei ugdytis aplinką. Nes tai buvo Graičiūnų šeima, tai buvo Juozas Urbšys, tai buvo Toliušis. Ir visi tie žmonės yra jautę, kad Linas tai nėra užbaigta persona, kad iš jo galima kažko tikėtis, kad iš jo galima ko nors laukti, kad jis pats gali ką nors padaryti. Ir jis pats šito patikėjo, kai jis juos parodė Vytautui Kubiliui, kai jis parodė Daujotytei. Ir kai šitie tikrai išmintingi žmonės ir gerą linkinti žmonės jį paskatino, tai buvo ir jo saviugda, bet ir jo ugdymas. Labai gerai atsimenu, dirbau aš tada Pergalės redakcijoje ir kartu toj redakcijoje dirbo Justinas Marcinkevičius. Mes abu kurso kolegos. Labai gražiai sutarėm ir su Linu mes jau buvom gal 3 kokie metai pažįstami, jau buvau skaičius jo vertimų. Jis pats daug ko abejojo, klausinėjo kitų, ir Kubiliaus, ir Daujotytės. Ir aš pagalvojau pakalbinti Justiną. Sakau, Justinai, ar tu nesutiktum pasižiūrėti mano bičiulio tekstų? O Justinas toks negreitakalbis, kaip visada galvojantis kalbant, sako, žinai, paskaityti aš galėčiau, bet jeigu jam skirta versti, jeigu jam skirta susiliesti su poezija,
jis turi tai savo pastangom